Jeigu kiekvieną mėnesį skirtum investavimui po 100 eurų ir kiekvienais metais didintum investuojamą sumą tiek, kiek pernai buvo infliacija, skaičiuojame su vidutinė 10% metinė grąža ir 3,5% infliacija, pasaulio akcijų indeksas istoriškai per pastaruosius 53 metus vidutiniškai kasmet uždirba 10,99%, o JAF S&P 500 indeksas 11,88% kasmetus. Taip, po 23 metų galėtum visiškai nesirūpinti savo būtinosiomis išlaidomis, nes kiekvieną mėnesį pasyviomis pajamomis iš investicijų gautum 1195 eurus, kas šios dienos pinigų kaina būtų 511 eurų. Na, jeigu sugebėtum atrasti 150 eurų kiekvieną mėnesį, tą patį tikslą pasiektum per 21 metus, o investuojant po 200 eurų 18 metų. Ir tai tikrai nėra ilgai, aš pasirodo nuo 5 klasės Palangoje nebuvau ir čia kokie 20 metų. Pagal šio kanalo žiūrovo statistiką žinau, kad didžiąją dalimi šiuos video žiūri 20-35 metų amžiaus auditorija, tad paimkime pavyzdį, kas būtų, jeigu pradėtum rūpintis savo pinigais, kai tau buvo 19 metų. Tai jeigu tau 19 metų, tu uždirbi 2000 eurų per mėnesį į rankas ir sakykime, kad atlyginimas kils toliau tiek, kiek kyla atlyginimai Lietuvoje, tavo pensija sudarys 3610 eurų, kas gali atrodyti daug ir tikrai būtų visai nebloga pensija, jeigu nebūtų tokio dalyko kaip infliacija. Šie 3610 eurų per mėnesį už 46 metų bus verti tiek, kiek dabar gali nusipirkti už 868 eurus. Na, o jeigu pradėjai dirbti vėliau nei 11 metų ir į rankas gauni mažiau negu 2000 eurų, pensija atitinkamai bus mažesnė. I don't trust the government to have my social security income when I'm older. I want to know how much money I need to have in my investment portfolio to make up the difference for this hypothetical government carrot. Tai aišku, gali tikėtis, kad tavimi pasirūpins kažkas kitas, taip kaip daro 80% Lietuvoje dirbančių žmonių, arba gali užtikrinti tų pačių 800 eurų gavimą, investuojant 32 metus po 100 eurų, 26 metus investuojant po 150 eurų arba 23 metus investuojant po 200 eurų. Kodėl tuomet visi neinvestuoja, jeigu tai jau taip paprasta? Nes A. Daug kas investavimą mato kaip sudėtingą ir mistifikuotą procesą, B. Galvoja, kad investavimų reikia daug pinigų, C. Yra įsitikinę, kad akcijų rinka yra labai nestabili ir galima prarasti visus pinigus investuojant, ir D. Daug kas vis laukia geresnio, tinkamesnio laiko pradėti. Šiandien pamatysi, kad šios 4 priežastys yra visiški mitai, kuriais tikint turėsi dirbti bent iki savo 65 gimtadienio ir turėsi mokytis, kaip pragyventi iš mažiau nei trečdalio savo buvusio atlyginimo. Šis video yra remiamas online platformos, kurią pats pagrindė ir naudoju, investavimo Freedom24, visiems nuėjai užsiregistravusiems yra bonusų ir dovanų ir nuolaidų, bet apie tai kiek vėliau. Jeigu atidžiai žiūrėjai, gali pamatyti dalį mano investicinio portfolio ir kaip jiems sekasi šiai dienai. Ačiū Freedom24 už tai, kad prisideda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo ir pradedam nuo pirmo mito, kuris sulaužus turėsi daugiau pinigų. Nieko nežinau apie investavimą, tai sudėtinga ir ne man. Manęs irgi niekas nei šeimoje, mokykloje, nei universitete nemokino finansinio raštingumo ir investavimo. Didžioji dalis savarankiškai investuojančių pasirenka plačią rinką atspindinčius S&P 500 ar pasaulio akcijos indekso ETF'us ir taiko ilgalaikę periodinio investavimo dollar cost average strategiją, žino, kad tų fondų kainos ir kils ir kris, bet taip pat žino, kad dollar cost average strategija išvidurkins tą kainą ir kad šių fondų sekami indeksai vertinant 50+ metų rezultatus vidutiniškai per metus kyla vertė kiek daugiau negu 10% kasmet. Tai periodinio investavimo strategijos video nuorodą įdėsiu čia kortelė. Antras, investavimų reikia daug pinigų. Ne, skiriant po 100 eurų per mėnesį gali naudotis beveik visomis fiziniam investuotojams prieinamomis priemonėmis. Investuoti į 500 stambiausių JAV kompanijų gali pradėti $84, tiek kainuoja vienas biržoje prekiavimo fondo ETF vienetas ir turi pirkti pilnais vienetais, o jeigu kur kitur ir leidžia pirkti dalelę vienetą, tai vertybinio popieriaus nuosavybė tau nepriklauso. O investuoti į 1500 stambiausių pasaulio kompanijų gali pradedant 76 eurais. Čia ne investavimo rekomendacijos, šio fondų pavyzdžiai, nes ETF-ų yra labai daug skirtingų. O pats investavimo procesas yra labai paprastas. Turi atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, kaip tą padaryti be klaidų per 10 minučių. Šio video prašymę rasi PDF instrukciją, persidė pinigų iš savo banko sąskaitos į prekybos sąskaitą, o toliau tai reikia tik atsidaryti programėlę. Paieškoje suvedame IWD, DA, tai čia yra pasaulio akcijų indekso ETF-as, pasirenkam, spaudžiame priekybą, perkam vieną vienetą ir rinkos vertę, pateikiam pirkimų užsakymą, spaudžiam
pirkti, patikrinę ir viskas tvarkoj, išsakymas išsiųstas ir kelios sekundės ir užsakymas yra įvykdytas ir mes savo investicinėme portfelė turime pasaulio akcijų indekso ETF, tai vienu pirkimu už 76 eurus suinvestavome į 1500 stambiausių pasaulio įmonių akcijas. Ir man tai kainavo 2 eurus ir 2 centus, nes vertybinių popierių pirkimas turi įkainius, nes turi vykti registracija tų popierių, tavo vardų, sistemos turi veikti ir panašiai, o naujai užsiregistravusiems tai nieko nekainuotų ir dar kitų bonusų būtų, bet apie video rėmėjo bonusus ir nuolaidas naujiems vartotojams kiek vėliau. Trečias, akcijų rinka yra labai nestabili ir galima prarasti visus investuotus pinigus. Ir tame yra labai daug tiesos, nes jeigu nuspręstum parduoti savo turimą turtą pigiau negu pirkai, tau visiškai niekas negali uždrausti to padaryti, nes tai yra tavo turtas. Butą ar namą irgi gali parduoti pigiau nei pirkai. Tai tiesiog nedaryk taip. Tai jeigu nenori prarasti investuotų pinigų, neinvestuok į išvestinės priemonės, neinvestuok su skolintais pinigais, tai susvertų, nepirk kriptovaliutų, ypač altcoinų ir gink dieve neinvestuok, jeigu tau siūlo investuoti paskambinę telefonu ir tuo labiau, jeigu tai yra skambutis iš užsienietiško numerio ir kalbama yra rusiškai. Prieš pačią kalbą akivaizdžiai nieko prieš neturiu, bet dėl kitų dalykų būna, kad aplanko svetima gėda. Žinau, atveju, kai pensininkas visas savo santaupas taip ir suinvestavo ir dar greitai kreditą pasiėmė, nes jį pagaliau ant pensijos aplankė sėkmė ir pasiūlė procento per dieną pelną. Tai žmogus neatgavo ir tikėtina neatgavo savo pinigų. Paimkime labai vaizdingą pavyzdį, kas turėtų atsitikti, kad prarastum investuotus pinigus į 500 stambiausių JAV kompanijų fondą. Lietuvos 22 metų bendras vidaus produktas, tai už kiek buvo pagaminta prekių ir paslaugų, sudarė 67,1 milijardą eurų. S&P 500, tai 500 stambiausių JAV kompanijų pajamos 2022 metais buvo 11,8 trilijonai dolerių, arba išreiškus netaisyklingai, tai 11 800 milijardų eurų. Tai visos kompanijos turėtų bankrutuoti, o prieš tai indeksų ir fondų sudarytojai, valdytojai, tai investavimo profai, kurių darbas ir yra sekti įmonių veiklas ir finansinius rodiklius, turėtų pražiopsoti visus signalus, kad pasaulio žinomumo kompanijos skęsta. Tada būtų netekta visų investuotų pinigų. Toks pats scenarius ir su pasaulio akcijų indekso kompanijom, tik jų yra ne 500, o 1500. Perspėjau, kad bus labai vaizdingas palyginimas. Ir ketvirtas mitas, dabar nėra geras laikas pradėti investuoti. Ir ši dalis be manęs tikėtina patiks maks 10 nerdų, kurie kaip ir aš atsijungia nuo išorinio pasaulio pamačius kokį įdomesnį grafiką ar Excel lentelę, bet jeigu atvirkščiai netoleruoji grafikų ir lentelių, tuoj bus 2 praktiniai investavimo pavyzdžiai, kuriuos sukramčiau, kaip čia pavadinti, nežinau, iki negalėjimo, kad būtų aišku ir penktokui. Tai jeigu tau iki šiol patiko šis video ir patinka lengvai gauti visą informaciją, tai būtinai paspausk ant like mygtuką ir jeigu dar neprenumeruoji šio kanalo, paspausk ant subscribe mygtuką. Tai sakykime, 2007 metų spalio 1 dieną pasiryžome investuoti ir kiekvieną mėnesį investavimui skiriame po 100 eurų. Tik taip sutapo, kad tik pradėjus investuoti prasidėjo didžioji nekilnojamo turto krizė ir akcijų vertė kartu su visa akcijų rinka krito. Bet sakykime, mes pradėjome investuoti, kiek pasigilinę investavimą, gal edukacinių tokių video pažiūrėjome, tai pradėjome investuoti žinodami, kad reikia džiaugtis ne tik akcijų vertės kilimu, bet ir kritimu, nes tai reiškia, kad už tą pačią pinigų sumą nusipirksime daugiau investicijų. Tai investavimo nemetėme ir toliau kiekvieną mėnesį investavime po 100 eurų. Per 15 metų pamėnesiui su investavimu 18 000 eurų ir 15 metų gale pardavus investicijos turime 28 835 eurų ir 30 centų kapitalą, tai plus 10 835 eurai. Ir tai turbūt yra pesimestiškiausias įmanomas scenarius, kad tik pradėjus investuoti prasideda ekonominė krizė, kas istoriškai būna vieną kartą per 8-12 metų. Na, o jeigu, sakykime, investuoti pradėjome ne blogiausių įmanomų kartą per 10 pasitaikančių momentų, o jau įvykus krizai, sakykime, 2009 metais vasario 23 dieną, per 14 metų po mėnesių esame suinvestavę 16 800 eurų ir pardavus investicijas turėtume 46 769 eurų ir 9 centų kapitalą, tai plus 29 968 eurai. Bet vėlgi, čia yra idealiausias įmanomas scenarius, apie kurį svajoja kiekvienas investuotojas ir tik 4 procentai profesionalių investuotojų sugeba nupirkti investicijų žemiausiame įmanome taške. Ir ne tai, kad turi teorinių žinių apie investavimą ir, pavyzdžiui, gauni tokį laišką sakantį, kad pagal turimą žinias gali būti priskirtas
tikiems profesionaliems investuotojams, tai toli gražu nereiškia, kad esi profesionalus investuotojas ir tau reikėtų pradėti investuoti rizikingiau. Taigi tikimybė pradėti investuoti pačiu geriausiu metu yra lygiai tikimybei pradėti investuoti pačiu blogiausiu metu. Čia dabar matai grafike raudonai pažymėtus tikėtina pačius blogiausius laikus pradėti investuoti raudonai ir tokius sausau geltonai. Ir tęsiant prieš tai pateiktą pavyzdį, yra daug didesnė tikimybė, kad tavo investavimo pradžia yra kažkur tarp blogiausio taško ir geriausio taško ir kad suinvestavus iki 18 tūkstančių turėsi tarp 28 ir 46 tūkstančių eurų kapitalą. Ir šiek tiek motyvacijos, kad galimai greičiau žengtum pirmuosius savo žingsnius. Čia dabar matai, kokią paveiktą Lietuvos infliacijos perkamąją galią turėtų 15 metų taupyti 18 tūkstančių eurų ir suinvestuoti 18 tūkstančių eurų. Visada gali atsirasti svarbesnių dalykų už pasirūpinimą savo pinigais ir visada gali surasti priežasčių nepradėti investuoti, nors tam pakaktų tai pasidomėti ir atlikti kelis nesudėtingus veiksmus valandos per mėnesį. Ir tokiu atveju, jeigu dar tik planuoji pradėti investuoti, šio video rėmėjas Freedom24 visiems naujiems užsiregistravusiems, jų platformoje turi dovanų. Ir nesvarbu, ar tai būtų užsiregistruota investavimui, tai visiems 25 metų ir vyresniems ir investavimas būtų įsimintinesnis, dovanoja atsitiktinę akciją dovanų. Aš jau nepamenu, kokią akciją buvau gavęs, man atrodo kažką už plus minus $14, tai galima sakyti 7 periodinius pirkimus kompensavo, bet brangiausia akcija, kurią galima gauti, tai yra BlackRock akcija, kurios kaina šio video filmavimo metu yra $728, o brangiausia akcija, kurią yra gavę šio kanalo žiūrovai, yra Netflix $455 vertės akcija. Tai šis bonusas 25 metų amžiaus ir vyresniems. Antra, nepriklausomai nuo amžiaus pirmas 30 dienų nuo jai užsiregistravus nebus taikomi jokie administraciniai mokesčiai, kas aktualiausia norintiems pradėti investuoti, o praėjus 30 dienų mokėsi apie kelis eurus už sandorį ir tai yra vienos mažiausių kainų Europą už vertybinių popierių pirkimą. Jeigu kartais dar nesusirinkai video rėmėjo bonusų, specialią nuorodą rasi šio video aprašyme, pasinaudok akcijom, pakol jos galiojo, sėkmingo invest ir pasimatome kaip visą šeštadieniais, o kartais dar ir trečiadieniais.